Panamos kanalas čia va po apačiu tek. Panamos kanalą parodė. Sveiki, sveiki. Šiandien aš vėl grįžau į Austriją, ten kur buvau praeitais metais pirmajam savo praeitų metų pusę Ironman. Ir ten man pavyko įlipti 5 valandas, tai yra ta pati vieta šiemet. Tas pats finišas, kur sukandęs dantim, kas skaitė paskui tą Italiją, dabėgau. Man yra įsikūręs mažas varžybų miestelis, kuriame visada verda veiksmas ir visada tiek iš plaukimo išlipus, tiek iš bėgimo, išbėgus į bėgimą, mes visada čia kirsim visur ratu. Tai kviečiu truputį pasivaikščiot. Einam registruotis dabar. Čia jau matom parduotuvių krūvą yra, ko tik nori, va dviračių ten taisyklą gali parodyti. Suteikęs neišleisti pinigų, vis tiek kiekvienais metais kam nors nusipirki, nes nu, kaipgi tų kojinių negali pirkti su nuolaida. Ai, čia registracija. Yeah, yeah, I think it's okay. Exactly good. No right. Thank you. Nu va, apsiforminom, gavom nuostabią kuprinę, kurioje yra visa informacija. Dabar išeisim iš karto į parduotuvę, kad ką nors nusipirktum, bet aš laikysiuos. Ilgą bėgimą bėgi iš karto reikia, nu tai kaip gali nepirkti? Šaldytuviukas, nu kaip gali nepirkti? Žiūrėk, 6,5. Na, 6,5 gal nieko. Kaip gali tokio podelio nereikėti? Ar brangu? Brangu, žinok, neuždirbam. 16 eurų kojinės. Galvau nusipirksiu, bet dabar galvoju, kad neblogas dar visai turiu. Tai gal išsiderėsi? Sakai. Rankina patogi. Kybiškas daiktas, o, gali nešti. O, gal išeisiu ir nepastebėjęs, kad aš užsidėsiu. Nu, manau, kad vis tiek šiemet nepavyks išvengti nieko nenusipirkus. Šita gumytė 29 eurų, spūdinga. Žodžiu, nieko nenusipirkom. Lenktynininkas yra rengėlė lenktynininkas. Tai čia rytoj... Sekmadienį čia vyks akistotas su laiku. Kaip matom, didelis laikrodis ir jisai arba rodys geresnį rezultatą negu praeitais metais arba ne. Viskas vyksta pagal planą, plasiplaukiam, sakyčiau, kad viskas bus gerai rytoj. O kur tavo telefonas? Čia. Some people stay.